Gal biškį. Nelipk ant kulnų. Vau, čia bus kulnus. Kitai. Sveiki. Sveiki, mes esam Lietuvos muzikos ir teatro akademijos pirmo kurso vaidybos studentai. Aš esu Mindaugas, čia yra Paulas ir ten yra Motiejus. Ir dabar mes esam virš savo miesto Vilniaus, kuris mums truputį pasidarė ankštas ir mažas. Dėl to mes norim iškeliauti kur? Į Nidą. Tenais vyks kūrybinės dirbtuvės. Atvažiuos aktoriai, režisieriai, dainininkai, scenos kalbos dėstytojai iš visos Lietuvos. Ir mes labai norim ten nuvažiuoti. Pačios dirbtuvės vyks gegužės mėnesį, šį pavasarį. Ir mums labai reikia jūsų pagalbos. Teatras visų pirma mums yra žaidimas. Tas žaidimas reikalauja labai dažnai išeiti iš mūsų komforto zonos. O tą daryti mes tikrai mokam ir mėgstam. Einam, varam. Mus gaudo, gaudo, bėg, rytum. Čia yra antras aukštas, nors pažiūrėjus pro langą gali atrodyti, kad jis pirma. Kiekvieną rytą lipam laiptais, bet aktorius turim. O lipam iki auditorijos, kur mums vyksta paskaita. Nežiūrėk, realiasi mūsų auditorija. Žiūrėk, bet jau gal tu pirmas suprašau. Daugiausiai reikia visų veiktų. Štai, duris. Į mūsų auditoriją. Užeikim. Oi. Oi. Mūsų auditorija kažkur dingo. Na nieko. Nieko. Gal atsiras kitą kartą. Manau, atsiras daugiau vietų. Sakoma, kad mūsų akademija yra magijos ir burtų mokykla. Na, tikriausiai taip ir yra. Na, o dabar galim keliauti į valgyklą. Oi, valgyklos nėra. Neįsim į valgyklą. Jo. Valgyklos mes neturim, bet mes labai nenusimeram šito. Ui, visai nieko čia tokio. Nes pavalgyt tikrai nėra svarbiausias dalykas, kuris būtum studijuojant vaidybą. Pasirinkt.
Sveiki. Ačiū. Mes einam prie Neries. Tai yra mūsų upė maitintoja. Kadangi neturim valgyklos, tai stengiamės kažkaip vestis patys. Čia yra prieplauka. Taip vadinamas, čia žvejų įlankėlė tokia, kurioje mes gaudom žuvį. Kadangi šiandien oras neblogas, tai turbūt kips neblogai irgi. Meškeris paprastas. Mes jai mikrobangę. Grįsti mane lieska! Grįsti mane lieska!